Šioje pamokoje susipažinsime su sukiniais, išsiaiškinsime, kaip juos atpažinti ir kaip juos pavadinti. Sukiniai yra erdvinės figūros, gautos sukant plokščią figūrą apie ašį. Kadangi jos gaunamos sukant plokščią figūrą, todėl ir vadinamos sukiniais. Lentoje patalpinau keletą paveikslėlių, kurie puikiai iliustruoja sukinius. Sukiniai yra skirstomi į tris grupės pagal tai, kokią figūrą sukant jie yra gauti. Pirmoji grupė yra kūgiai. Jie yra gauti sukant statų trikampį apie vieną iš jo statinių. Taigi, kūgius gauname sukant statų trikampį apie statinį. Tikrai juos nesunku atpažinti. Antrajai rytinių grupė yra priskiriami tie sukiniai, kurie yra gaunami sukant stačiakampį apie vieną iš jo kraštinių. Taigi, rytinys gautas sukant stačiakampį. Kūgis gautas sukant statų į trikampį. Trečioji grupė yra rutuliai. Rutuliai tai yra sukiniai gaunami sukant uskritulį. Taigi, išsiaiškinome, kad sukiniai yra trijų rūšių – kūgiai, rytiniai ir rutuliai. Dabar susipažinsime su kūgio, rytinio ir rutulio tam tikrais elementais. Kūgio pagrinde yra apskritimas, o kūgio apskritimo kiekvienas taškas sudaromąja yra sujungti su viršūne. Taigi labai svarbus taškas kūgio yra kūgio viršūnė. Taip pat labai svarbu žinoti, kad štai ši atkarpa, kuri jungia viršūnę su bet kuriuo kūgio pagrindo apskritimo tašku, yra sudaromoji, o štai nuo viršūnės iki apskritimo centro išvesta statmena atkarpa yra kūgio aukštinė. Taigi, tokia figūra yra kūgis. Rytinys yra sukinys, kuris turi du lygius pagrindus. Pagrindai yra skrituliai, vat, matome paveikslėlėje. Ir tie pagrindai yra sujungti briaunomis. Štai ta atkarpa tarp pagrindų yra vadinama briauna. Taip pat rytinys, kaip ir kūgis, turi aukštinę, kuri dažniausiai žymima H raide. Rutulys, kaip jau ir minėjau, yra sukinys gaunamas sukant pusapskritimi. Jo svarbesni elementai būtų spindulys ir skersmuo. Taigi, susipažinome su sukiniais ir tikiuosi, kad mokėsite atpažinti kūgį, rytinį ir rutulį.